turiu pasakyti, kad šiandieninis mano paraginimas, jisai buvo paskatintas kai kurių televizijos laidų peržiūrėjimą. Ypatingai tada, kada girdėjau pasisakymus musulmonų tuose laiduose, kur jie susitinka su būktai krikščionimis, nes dauguma Lietuvos žmonių laiko save krikščionimis ir liktai jie atstovauja krikščionybę. Ir porą kartų teko girdėti musulmono pasisakymą, kuris skambėjo taip. Jūs krikščionis patys nežinote, kas yra parašyta Biblijoje. Ir aš sakiau savo, jis yra teisus. Jis yra teisus. Ir daugybė priekaištų, kurie yra išsakomi mūsų Lietuvos visuomeniai šiandieniniai, jos gyvavimui, jie yra teisingi. Taigi, kita tikės priekaištauja būktai krikščionims dėl nežinojimo ir dėl netikosi gyvenimo būdo. Nu ir galvoju, kad šį rytą iš tikrųjų visai, galbūt visai nieko būtų paliesti tam tikrus dalykus, kurie liečia mūsų pačių įsitikinimus, mūsų pačių supratimą. Ir kalbėsiu labai siaura tema. Ta tema, aš įvardėjau kaip pavadinimą tokį, ką tu parduodi, ką tu reklamuoji. Ką tu atstovauji, galima būtų pasakyti, bet iš esmės visos kalbos tema tokia yra, ką tu parduodi, ką tu reklamuoji. Ir ryštuosi tą kalbėti jums, kurie esminius krikščioniškų tikėjimo dalykus žinote. Ir Kristų žinote, ir Dievą mylite, ir Kristų mylite. Ir žinote, ką šiandien dieną išėjus daryti, kaip praleisti šiandien dieną, irgi žinote, ar ne? Ir iš Dievo žodžių, ir iš pamokslo, ir savo širdyje turite supratimo, kaip praleisti šiandien dieną, kam jie yra skirta ir kam jūs turėtumėte pasišvęsti šiandieną. Taigi visus tuos bendrus dalykus, ką daryti, ko nedaryti, aš atmetu ir žengiu prie to, ką noriu jums pateikti šiandieną. O pradėkime nuo pliko keleto ištrauko skaitimo, nuo tokio, kaip čia pasakius. Be komentaro, be nieko, Dievo žodis, keletas nuorodų, keletas ištraukų, citatų. Ir paskui bandysime šitų ištraukų ir citatų šviesoje aptarti vieną klausimą, kurį aš pats ruošiuosi pateikti. Taigi, jeigu jūs nieko prieš, broliu Zigmai, gal galite atsiversti pirmąjį laišką Korintiečiams, 7 skyrių. Reikės paskaityti 32-34. Norėčiau, kad jūs gyventumėte be rūpesčių. Nesusitokęs rūpinasi viešpatės reikalais. Stengiasi patikti viešpačiui. O susitokęs rūpinasi pasaulio reikalais. Stengiasi patikti žmonai. Yra skirtumas tarp žmonos ir mergaitės. Netikėjusi moteris rūpinasi viešpatės reikalais, kad būtų šventa kūnu ir dvasia, o ištekėjusi rūpinasi pasaulio reikalais, kaip patikti vyrui. Ir moteris pasakė amen. Pirmas Petro laiškas, 3 skyrius, 1-6 eilutės. Pasiklausykite, prašau, ir sekite tekstą. Jūs, žmonos, būkite klusnios savo vyro, kad tie, kurie neklauso žodžio, ir be žodžio būtų laimėti savo žmonų elgesiu, matydami jūsų gyvenimo skaistumą ir dievobaimingumą. Tegu puošia jūs ne išorės supinti plaukai, aukso papuošalai ar ištaigingi drabužiai, bet paslėptas širdies žmogus. Nenykstančia rome ir taikinga dvasia, kuri labai brangi Dievo akise. Juk kadaise taip ir puošdavosi šventos moterys, kurios turėjo viltį Dieve, būdamos klusnios savo vyrą. Kaip Sara klausė Abraomo ir vadino jį viešpačiu. Jūs tapote jo dukterimis, darydamos gerą ir nebijodamos jokių bauginimų. Amen. Antras Petro laiškas, 1 skyrius, 4 eilutė. Draugė, jis davė mums be galo didžius bei gražus pažadus, kad per juos taptume dieviškosios prigimties dalininkais, ištrūkę iš sugedimo, kuris sklinda pasaulyje kaip vėjas.
Pirmas Jono laiškas, antras skyrius, 15-17 eilutės. Nemylėkite pasaulio, nei to, kas yra pasaulyje. Jei kas myli pasaulį, nėra jame tėvo meilės. Nes visa, kas pasaulyje, tai kūno geismas, akių geismas ir gyvenimo išdidumas. O tai nėra iš tėvo, bet iš pasaulio. Amen. Na, ką mes girdėjom? Jau galima būtų sudėlioti į tam tikrą seką minčių ir jau galima būtų nujausti išvadas, kurias arba paraginimą, kurį ruošiuosi pasakyti. Pradedam nuo antro galo. Pasaulis yra pilnas ko? Pasaulis yra pilnas geismo. Arba geidulių. Arba aistrų. Pasaulis yra pilnas norų ir troškimų. Ir visi žmonės yra valdomi norų ir troškimų, aistrų ir geismų. Viskas taip ir yra pajungta. Sukelti žmogui norą ir pasiūlyti prekę. Sukelti žmogui aistrą ir pasiūlyti kažkokią priemonę aistrai patenkinti. Už tai paimant pinigus arba turint pelną iš to. Pasaulyje valdo geiduliai, geismas ir apaštalas Petras sako, blogis ir sugėdimas sklinda pasaulyje geismo pagalba arba geidulių pagalba. Tikinti žmonės yra pašaukti išeiti iš šito geidulių gyvenimo. Tikinti žmonės yra pašaukti iš pasaulio ir Dievo apdovanoti laisvę nuo paties įvairiausių geismų. Aš nesijau konkretinti, bet čia yra bendras principas toks. Mes esame pašaukti į pasaulį, kur valdo Dievas ir Dievo dvasia. Tikinti žmogus yra pašauktas gyventi Dievo žodžiu, Dievo dvasia, vykdant jo valią, suvaldant savo kūną. Ar ne? Tikriausiai jūs atsiminat, kad jeigu tu patiki Jėzumi Kristumi, tai Kristus tave išvaduoja visų pirma, kas mus gąsdina, iš kaltės ir bausmės už nuodėmę. Dievo teismo akivaizdoje mes jau galime būti ramus, džiaugdamiesi Dievo malonę per Jėzų Kristų. Mes nebebūsime baudžiami. Haleliuja! Baisi čia. Iš tikrųjų, tai yra didelė malonė ir didelė dovana. Tai yra viltis ir džiaugsmas, kad tu gali nebebijoti Dievo, bet gali drąsiai sakyti viešpatie, laukiu tavo susitikimo, ateik Jėzų. Mes esame išvaduoti iš mirties. Mes esame išvaduoti iš nuodėmės valdžios, iš blogio valdžios. Turime jėgą nugalėti blogį, turime jėgą nugalėti nuodėmę. Velnio valdžia ir įtaka mums yra sugriauta per tikėjimą Jėzumi Kristumi. Mes turime jėgą, kuri yra didesnė mumise už tą, kuris yra pasaulyje, stipresnė už velnį. Jėzaus Kristaus vardu pasiduoda demonų. Jėzaus Kristaus vardu mes galime piktoje jėgą suvaldyti. Žinoma, tas nereiškia, kad kai kuriems iš mūsų neteks nukentėti dėl tiesos, dėl Kristaus. Bet tiesa yra tokia, demonai pasiduoda Kristaus vardu. Taigi, mes esame prikelti iš mirusiųjų gyventi Dievui. Prikelti iš mirusiųjų gyventi Dievui. Kaip jūs manote, kodėl mes skaitėme ištraukas, kurios kalba apie moterį? Paprastai bažnyčioje moterų būna dauguma. Ir tiek bažnyčioje, tiek pasaulyje moteris turi didžiulę įtaką. Labai liūdnas dalykas yra, kad vyrai negali be moterų didžiąją savo dalimi.
moteris negali be vyrų. Taip jau pasaulis yra surėdytas iš tikrųjų. Vienas be kito negalim, nors vienas kitą esam pasiruošę nužudyti. Ir kaltinam, kad jos kaltos dėl to, jos sako, jie tokie, jie kalti dėl visko ir panašiai. Bet seserės visų pirma jums šiandieną ir, aišku, vyrams bendrai kalbame. Moteris turi didžiulę įtaką bažnyčioje, didžiulę lemiamą įtaką visuomenėje. Nebereikalo yra sakoma, vyras yra galva, bet moteris yra kaklas, kuris pasuka galvą, kur tik nori. Ir šitokio stiliaus, šitokio būdo tų patarlių ir tiesų mūsų liaudyje ir mūsų visuomenėje yra daugybė. Moteris yra ta, iš anksto sakau, viskam užbėgdamas į priekį, taip, moteris yra ta, kuri veda visus ir viską, arba į rojų, arba į pragarą. Ir viskas priklauso nuo moters. Viskas priklauso nuo moters. Taigi, sugrįžtų prie šiandieninio iššūkio ir labai siauros temos, tai yra vertybių sistemos moters širdyje, moters protė. Kiekviena moteris, taip pat ir vyras be abejonės, kiekvienas žmogus, iš esmės bendrai galima sakyti, kad stengiasi vienu ar kitu būdu parodyti, kas jis pats iš savęs yra. Neišvengiamai žmogaus gyvenimo būdė, elgesyje, aprangoj, atsispindi žmogaus vertybės. Žmogaus vertybės. Ir ne tik tai vertybės, bet ir dvasinė būsena. Žmogaus dvasinė būsena atsispindi šiuo atveju, kadangi kalbu apie seseris, moters išvaizdoje visokiojopai. Pradedant makiažo, baigiant apranga ir elgesiu. Visos vertybės atsispindi tavyje. Todėl šį rytą yra paprastas klausimas tau, kaip tam, kuris pretenduoja būti tikinčiu žmogu, kuris sakaisi esąs tikinti žmogu. Visų savo apsirengimu, visų savo elgesiu. Ką tu reklamuoji? Vyrai tas pas klausimas jums. Visų savo gyvenimo būdo, kadangi mūsų apranga ir makiažas yra, kaip sakyti, mažiau turi reikšmės mums ir kitiems, bet vis dėlto yra klausimas, ką visų savo gyvenimo būdų, visų savo elgesių, ką tu reklamuoji, ką tu atstovauji. Tai, kad vyras gali kažką vaizduoti, gali sakyti tokiais pavyzdžiais, ir jūs kartais matote galbūt. Eina vyras ir tu matai, eina kietas bičas. Visa jo apranga, visa povyza eisena liūdė, aš esu kietas. Taip pat gali pamatyti vyrą, kuris neranda savo vietos, neturi pamato, neturi pagrindo, nežino, ką veikia. Ir visa jų povyza rodo, kad jam reikia pagalbos. Jis savotiškai yra be pamato po kojom, dvasinio, fizinio ir visokio kitokio. Gali pasižiūrėti ir pamatyti, kad žmogus vertina pinigus, tarkim, ar ne? Arba žmogus vertina galia, valdžia ir daugybė kitų dalykų. Moteris, ką jūs parduodat? Savo aprangą, savo gyvenimą, ką reklamuoja, ką turi, ką vertina. Pereinu prie paprastos temos tokios. Noriu pabrėžti tai, kad mes gyvename tam tikroj kultūroj, su tam tikroj vertybėm, su tam tikrom vertybėm nuo pat savo vaikystės, nuo pat savo jaunystės. Ir tos vertybės pamažu keičiasi. Ar pastebite, kad vertybės pamažu keičiasi? Ir mano galva, jos pamažu keičiasi ne į pačią geriausią pusę. Ne į pačią geriausią pusę. Todėl noriu užduoti labai kietą ir paprastą klausimą. Nagi, visi kartu suremkime savo protus, pečius ir pabandykim atsakyti į klausimą. Šiandien dieną
Kaip gali atskirti prostitutę moterį nuo paprastos moters? Nu, tarkim, priešingas dalykas - prostitutė arba paleistuvė moteris, nu ir dora moteris. Kaip ją gali atskirti? Papasakokit, kaip rengiasi paleistuvės dabar šiais laikais? Kuo trumpesnis sijonas. Taip manai? Tai ir visos. Ir krūtis, kuo daugiau atspėjus. Kuo daugiau išmesti viską. čia dabar vyrai kalba, man patiko. Čia vyrai, tai vyrų nuomonė paleistuvės rengiasi labai trumpus sijonos ir išmeta krūtis, pabrėžia figūrą, ne? Kas dar išskiria? Užkalbina. Drąsios iniciatyvės, ne? Kviečia nuvesti kavinę kur nors. Aš nesusidūrėjau su paleistuvėm, nelabai žinau. Gerai, kokia seserų nuomonė? Kaip Jūs manot, kuo skiriasi paleistuvės nuo doros moters? Čia ne teoriškai, čia praktikoje, dabar mūsų visuomenė. Vat išėjai į gatvę, gali pasakyti, va šitą paleistuvę, šitą ne, šitą paleistuvę, šitą ne? Nu, nelabai. Ne visai galima. Pabendravus daugiau jau galima pasakyti. Tai stumi kategorijų yra. Yra aukšta lygia. Jeigu pagal šią laikotarpį, tai yra telefonai. Nori, skambik. Net nereikia, net gali net neįsivaizduoti, nu jei ten gali pasirinkti. Šitą... Tai va šitą dalyką ir noriu pabrėžti mums visiems, kaip tiems, aš atleiskite, aš nelaikau jūsų paleistuviais ir svetimautojais ir dar kažko, tai bet noriu pabrėžti progresą ir dalykus, kurie yra atsitikę bėgant laikui. Ir kaip iš tikrųjų mes kaip krikščionės žmonės nepastebime Biblijos mokymo ir jo nepasisavinime savo asmeniškai, palikdami lemiamą balsą visuomeniai, kultūrai, įpročiams ir dėl to, kad taip yra patogiau. Yra toks žodis kaip mada, jūs žinote, rūbų mada, apsirengimo mada, elgesio būdas. Yra progresas nuo supratimo, kas yra moteris ir kokia turi būti moteris prieš kokius, nu, 200 metų, prieš 100 metų. Ir supratimas, kokia moteris yra ir turi būti dabar, šiais laikais, taip, yra didžiulis progresas. Ir va, ką noriu pabrėžti, vienas iš dalykų. Dar prieš 50 metų iš aprangos galėjai atskirti, kad šita moteris yra paleistuvė, o šita moteris yra dora. Praėjo 50 metų, 70 metų. Šiandien dienai dauguma moterų yra apsirengusios kaip paleistuvės. Ir tai tapo kultūriniu dalyku. Ir nebe pagrindu. Nes lytinio bendravimo laisvė tampa kultūrinių dalykų, ta prasme įprastų dalykų. Pasileidusi moteris nebestebina nieko. Pasileidę vyrai nebestebino jau prieš 100 metų. Bet pasileidusios moteris jau nebestebina jau, nu gal, nežinau kiek to laiko, Amerikoje biškai anksčiau, pas mus viskas vėliau truputėlį, taip. Ir dabar yra klausimas, ar išėjęs į gatvę gali atskirti tikinčią moterį nuo netikinčios moterį? Mažai. Abejoju. Ir va šitoje vietoje dar didesnė problema matau. Kokia problema? Mes skaitome Bibliją ir sakome, kad tikime Dievu. Išpažįstame, kad Dievo žodis mums yra svarbus, o Dievo mokymas yra mums reikšmingas. Taip?
Bet kada ateina kalba apie savo aprangą, savo elgesį visuomenėje, kokioji visuomenėje? Ne aš sakau, raštas sako, blogio valdomoji visuomeniai, geismo valdomoji visuomeniai. Mes pasiduodame šitos visuomenės įtakai ir tikinčių žmonių, tikinčių moterų apranga nesiskiria nuo netikinčių pasaulio aprangos. Yra klausimas, kodėl? Kodėl taip yra? Kodėl tikinti žmonės šiandien dienai rengiasi kaip moteris paleistuvė ir nemato tame jokios problemos? Ir bendras klausimas yra, ar taip turėtų būti? Ar taip turėtų būti? Iš tikrųjų, daug kalbos yra šita tema, yra gili, jeigu kalbėti apie moters prigimtį, apie moters poreikius, apie Dievo valią moteriai. Čia yra iš tikrųjų daug kalbos, gilios studijos tam, kad moteris pati save pažintų, pažintų procesus veikiančius joje ir pamatytų išeitis, kas yra teisingiau, kas yra geriau. Nesiruošiu šito daryti šiandien. Tiesiog noriu labai paprastai, vienareikšmiškai pasakyti. Taip kaip mes ryte kalbėjom apie klausimą, tai nuodėmė ar nenuodėmė? Tai nuodėmė ar nenuodėmė? Noriu sustoti labai paprastai ties tuo. Kokius dalykus vertina viešpats moterį? Kokius? Mes skaitėme porą ištraukų. Pirmas laiškas korintiečiams, 7 skyrius, 32-34 eilutės. Pirmas Petro laiškas, 3 skyrius, 1-6 eilutės. Taip? Prisiminkime kontrastą. Pasaulis yra kūniškas, kūno valdomas. Jame klesti aistra, geismas pagimdyti kūno, siekis juos patenkinti. Siekis juos patenkinti. O Dievas ką sako? Dievas sako, kad jūs, moterys, viešpatyje, turite siekti būti šventomis savo dvasia ir savo kūnu. Šventos dvasia ir kūnu. Jūsų siekis turėtų būti patikti viešpačiui, o nesielgti taip, kaip visi elgiasi, ne taip, kaip visuomenės nuomonė yra suformuota, netgi pasipriešinti bendram mados klyksmui. Žinote, kada pasižiūrime į mados šitą, kaip jis vadinasi, pasaulį, kartais galbūt jūs žiūrėdavote anksčiau ar dabar pasižiūrite dizainerių darbus ir moterų aprangą, nu, yra pačių įvairiausių tenai dalykų, bet iš esmės atrodo, kad dizainerių užduotis yra paleisti moterį nuogą, apsimetant, kad jinai yra aprengta. Aprengta, bet, nu, iš esmės nuoga. Ir tai yra gerai, tai vyrams tai patinka iš tikrųjų, tai tenkina jų geismą, jų aistrą. Tuo pačiu sukelia daugybę problemų. Taigi, ką viešpats vertina, sugrįžtame prie 1 Petro laiško 3 skyriaus 1-6 eilučio. Kas yra svarbiausia moteryje? Dievas sako, tavo charakteris yra svarbiausia. Tavo charakteris. Ir viešpats sako, aš ieškau moters, kuri būtų romi, kuri būtų taiki, kuri būtų skaisti ir Dievo baiminga, kuri darytų gerą ir nebijotų jokios galimos ateinančios baimės nei visuomenėje, nei pasaulyje, nei bendrai gyvenime. Kada dvasia kalba žmonoms, sako, tegu jūsų grožis būna ne iš aukso papuošalų apdarų, bet iš charakterio. Čia yra pabrėžiami du dalykai. Moterys seserys, jeigu jūs norite išlikti gražios taip, kaip visuomenė
diktuoja grožio tos standartus, tai reikalauja be galo, be galo daug išteklių, lėšų, pastangų. Be galo daug. Ir dauguma moterų neišsiverčiame be to. Kai kurios eina į liūdėsi ir nusivylimus dėl to, kad negali sau leisti būti tokios gražios, kokios norėtų būti, nes neužtenka išteklių. Ir tai daro jas karčias, piktas, nusivylusias, be gyvenimo džiaugsmų. O Viešpatsgi sako ką? Kreipi dėmesį į tai, kas iš tikrųjų yra vertinga ir gražu. Į savo charakterį. Į savo charakterį. Charakteriui taip pat reikalinga pastangos, reikalingas darbas, reikalinga praktika, reikalinga pašvęsti kažką tam, kad tu būtum gražus savo charakteriu. Ir Viešpats šitoj vietoj sako, pasirink charakterį. Pasirink pastangas dėl charakterio. Ir jeigu tu būsi graži savo charakteriu, tau nereikės tiek daug įdėti pastangų, kad tu būtum graži savo išorė. Apranga, šukuosinomis. Tavo charakteris tave puoš taip, kad tu galėsi vaikščioti su vienuolės abitu ir būsi graži. Ar esat pastebėję? Aišku, ne visos vienuolės yra gražios, šiaip kūniškai paėmus. Bet kada pamatai vienuolio arba vienuolės aprangą, net jeigu žmogus ir nėra toks, ką jis atstovauja, ką jisai liūdija, ką jisai propaguoja ir skelbia. Žmogus su abitu arba žmogus su šitą, kaip jis ten vadinasi, su ta apranga, taip, ima ir sukelia vidui tam tikrus poslinkius, tam tikrą judėjimą. Staiga žmogus savo dvasioje pajunta, o vertas pagarbos žmogus, nes jis yra pasišventęs Dievui. Vertas pagarbos žmogus, nes jis yra pasišventęs gero darymui. Ir nesvarbu, kad jisai prastai atrodo, jisai neturi papuošalų ir neturi gražių rūbų. Aš jį gerbiu, aš jį priimu, aš jį atkreipiu dėmesį. Va taip sako Viešpats, moteris yra su jumis. Jūsų charakteris, jūsų pasišventimas Dievui turi sukelti tokius jausmus vyrui, vyrams. Pas vyra turi būti noras jūs pagerbti, jūs pripažinti, praleisti pirmą pro duris, padėti jeigu reikia pagalbos. Vyras turi pamatyti, kad čia yra moteris garbinga, kilni, drąsi, savarankiška. Gerą darantį moteris ir vyrai tai pajunta. Ar vyrai to nepajunta? Kvailiai vyrai nepajunta. Būna tokie, kurie ieško tik grožio. Visokių dalykų būna šita moteris, aš tikiuosi, čia jums nereikia atskirai kalbėti, aš tik tai noriu pabrėžti tai, kas vyksta mūsų visuomenėje. Kas vyksta mūsų visuomenėje. Pradėsiu nuo labai paprastų ir toli siekiančių dalykų. Dievas yra įdėjęs vyrams geismą moterims. Čia kalbu jums, kad jūs perduotumėte kitiems, jaunesniems tikriausiai. Moteris gali vaikščioti užsidengusi, žinot, musulmonų vaikšto su maišu ant galvos, taip, aš grubiai taip pasakysiu. Tas maišas turi pavadinimą, moterį įkiša į maišą, iš viso nieko nematyti. Vis tiek vyras jos geidžia. Eina maišas per gatvę, kur nors į tamsų skers gatvę. Ten yra signalas, ten yra moteris. Va, moteris ten yra. O kas yra moteris? Nu, mažų mažiausiai malonumų šaltinis. Aš juos geidžiu. Bet kas dar labiau vyrus uždega? Moters signalas, kad jinai yra pasiruošęs į suėdžiai. Jūs gal girdėjot, kad žmogus nuo gyvulio nedaug tesiskiria? Biblija taip sako. Žmonių yra daug, tikrų žmonių tarp jų nedaug. Taigi, yra tam tikri dirgikliai, kurie veikia vyrus.
dirgikliai, kurie veikia vyrus. Moteris signalizuoja, kad jinai yra pasiruošęs sueičiai. Ir dažniausiai tai priklauso nuo sijono ilgio. Kuo sijonas trumpesnis, tuo moteris labiau pasiruošusi. Kas iš jūsų matėte filmą Naujosios Amazonės, lenkų pastatytą, toks buvo filmas kažkada? Kai kurie, tai nepasakosim, daugumą iš jūsų nematėte. Yra rodomas toks dalykas, kaip vyrai atsibunda po daugelio metų moterų planetui, vyrų nėra. Ir juos tyrinėja kaip iškasenas. Kas čia per daiktas, tie vyrai. Ir šitą atrado ir ieško istorinių šaltinių, nes vyrai išnyko kažkodėl, tai neatsimino priežasties. Ir rodo vyro reakciją. Jisai pabėgo iš savo ten to ligoninės, įlipo į liftą ir įeina nuoga visiškai moteris. Jisai negali nieko daryti, nes jisai bėga. Jis bus sugautas, jeigu bus atpažintas. Ir paskui jisai godžiasi savo draugų išlipęs, sako, aš su moterim, nuoga moterim lifte ir nieko. Nuogumas yra aiškus kvietimas vyrui. Tu privalai. Tu privalai, tu esi vyras. Jeigu tu to nedarai, tu nesi vyras. Ar aš aiškiai kalbu? Yra tam tikri varikliai. Jeigu moteris ateina su labai pabrėžta figūra ir labai trumpu sijonu, kur paslaptis yra jau matyti, nujausti, vyrui tai yra aiškus signalas. Imk mane. Kodėl vyrai nepuola prievartauti moterų mūsų visuomeniai? Pamažu mūsų visuomenė ir kultūra pripratino, kad tai nieko nereiškia. Tau sunku, tave gaismas kamuoja, bet tau negalima. Ką moteris daro? Turi antrą ginklą, apnogina krūtis, nogina alkūnės, arba iš viso vaikšto apsinoginusios. Žino, kaip tai yra vadinama? Moteris turi būti seksualios. Esat girdėjau žodį? Seksuali moteris. Išverskime lietuvių kalbą žodį seksuali. Ką tai reiškia? Ką tai reiškia seksuali moteris? Kažkaip jūs nesirištat versti. Nieko savo. Seksuali moteris reiškia moteris, kuris sukelia vyrui geismą. Moteris turi būti keliančios geismą. Ir čia yra didžiulis nuostolis ir baisus dalykas. Moteris nori būti seksualius. Tačiau nori, kad vyrai su jumis elgtųsi ne kaip su paleistuvėmis, o kaip su karalienėmis. Ir gerbtų jas, ir pripažintų jas. Tai yra neįmanoma. Tai yra neįmanoma. Kada moteris savo kūnų signalizuoja, aš čia, imk mane, aš pasiruošusi lytiniam bendravimui, ir po to jinai sako, būk malonus. Nu, grubiai sakant, neskubėk, pamalonink mane, nupirk, apdovanok, nusivesk, pamalonink, ten mylėk mane ir taip toliau, ir taip toliau. Tai yra konfliktas. Konfliktas. Moteris sako, imk mane čia ir dabar, aš pasiruošusi. Vyras sako, gerai, aš bėgu pas tai, jau lėkiu. Aš tuoj pasiruošęs, viskas tvarkoja, aš galiu. Staiga konfliktas. Vyrai pyksta, broliai seserys. Vyrai pyksta. Ir vyrai tampa pamažu, ta prasme, vyriškumas serga. Vyrai darosi lygoti. Ir prasideda patys įvairiausi dalykai. Patys įvairiausi dalykai susieti su psichologinė sveikata, su mūsų visuomenės sveikata ir taip toliau, ir taip toliau. Moteris nori būti mylimos, trokštamos, geidžiamos, svarbios, gerbiamos, pripažįstamos, išklausomos. Bet yra velčiamos elgtis kaip paleistuvės. Brangieji,
Tik tai filmuose vyrai paleistuvės gerbė. Tik filmuose. Gyvenime to nėra. Ir čia yra visos mūsų visuomenės baisi lyga. Baisi lyga. Mūsų visa visuomenė pavertė moteris paleistuvėmis ir verčia galvoti, kad tai yra laimė, džiaugsmas, klestėjimas ir geras gyvenimas. Vyrams iš vienos pusės tai yra patogu ir gera ir malonu. Yra gera lengvai prieiti prie moters. Yra džiaugsmas pasiimti kažką, neinvestuojant, nesumokant, nedarant pastangų, nesikeičiant. Yra džiaugsmas. Bet pigus daiktas yra greitai išmetamas. Iš čia ir daugybė, daugybė mūsų bėdų. Sugrįžtame prie tikinčių moterų, prie tikinčių seserų. Ką aš visą šitą savo kalbą stengiuosi pasakyti seserims ir moterims? Ar aš stengiuosi jas įkišti į maišą, kad vyrai galėtų ramiai vaikščioti gatvėmis? Ne, aš nesistengiu jūsų įkišti į maišą. Bet stengiuosi pajusti, ta prasme, pateikti mintį, kurią Viešpats pateikė moterims, kaip toms, kurios siekia patikti Viešpačiui. Jūsų vertybė tegu būna jūsų charakteris. Pirmasis pašaukimas ir pirmasis tikslas yra patikti Viešpačiui ir būti skaisčia dvasia savo ir kūnu savo. Ir šitoje srityje yra ką veikti. Jūsų pasipuošimas tegul būna kuklus, kaip sako ir apaštalas Petras ir kiti mokytojai mūsų, taip pat Viešpats Jėzus Kristus. Ką reiškia šiandien dieną būti kukliai apsirengus? Nu, aš duosiu tokį pavyzdį grubų. Šitą, gal kas nors iš jūsų matėte Giedrės nuotrauką, liktai Facebook'e, kur Giedrės nuotrauką su savimi, kur jie ten buvo įkėlė? Indijoje. Indijoje. Aš suprantu, kad Indijoje, bet po nuotrauką kur? Facebook'e. Facebook'e? Nu, paaiksluotai, jo? Pasiūlytas vestuvės ir reikėjo su savimi apsirengti. Jo, ir šitą, ir kai pamačiau Giedrę, pirmą ką aš pasakiau, vaje tau kokie gražiai sesuo. Ir aš kaip vyras dabar savo įspūdį pasakoju, jo. Ilgas, visa ta ilga sunė, ten suknė, ten tas net audeklas, kurie vinioja, ten matyti yra tikrai nemažas gabalas, ten to audeklo stengiasi kažkaip į ten, nežinau, galbūt. Matėjai 4-5 suknės. Kaip ten bebūtų, jo, nežinau, neturiu komentaro labai, bet sesuo uždengta nuo galvos iki kojų. Ir įdomus pastebėjimas, tai visiškai nepaslėpia jos moteriškumą. Bet man asmeniškai sukelia geras mintis. Sakiau, o, va čia moteris. Ir nebūtinai, kad Giedrė dabar į moteris yra, taip, kad tik tai jinai ypatinga kažko, tai taip. Bet aš bendrai bandau pasakyti, kada moteris jos paslėpia savo, kaip čia pasakius, savo visą saldumą ir pridengia jį, priverčia mąstyti vyrą ne apie lytinį geismą, ne apie lytinį pasitenkinimą, bet apie sielą, kuri gali atsidurti šalia jo. Priverčia mąstyti apie kažką vertingo kitame žmoguje. Kaip aš sakau, priverčia pažvelgti moterį į akis ir pasidomėti, kas jinai tokia yra. O tai, kas jinai tokia yra, liūdėja ir apranga. Ir arba moteris eina ir sako, reklamuoja save ir sako, aš esu pasiruošęsi vyrai, kurie norit priartėti, aš paskui jūs atsirinksiu. O, tu tinkamas atik čia. Uždirbi pinigų. Jo. Ar moteriai reikia iš vyrų pinigų? Mažiausiai, ko moteriai reikia iš vyro, tai yra pinigai. Moteriai iš vyro reikia kitų dalykų. Aišku, yra išimčių visokių.
Ir šita vėl yra didesnė, ilgesnė kalba. Taip, bet iš esmės tai yra poveikis. Ir visą tai kalbu dar tam, kad priminčiau, galbūt jums teko girdėti musulmonų išpolius prieš moteris Vokietijoje. Galbūt jau dabar ne musulmonų, galbūt jau ir krikščionis pradėjo dengtis musulmonais, ateiviais, imigrantais, kurie šitą puola moteris ir numeta kaltę imigrantams. Taip. Tikriausiai teko girdėti. Man teko girdėti pranešimą, kad Švedijoje koncertuose, populiariosios muzikos koncertuose, nemaža dalis moterų buvo išprivartautos stadione koncertų metu viešoje vietoje. Pasakoma, vyrai prieina iš už nugaros, vyrai prieina, nežinau kaip, po vieną, po du vaikštą. Apstoja ratu. Žmonės yra susispaudę, vieną šalia kito ir išprivartauja moteris. Tai yra nesunku padaryti, vaizdas rodė mergaitės koncerte. Tai yra visiškai nesunku padaryti, kadangi sijono praktiškai nėra. Kelnaičių praktiškai nėra. Ko vyrams reikia? Džiaugsmo. Nesaugumas, ką aš kalbu? Nesaugumas. Įsivaizduokime musulmoną, kurio sąmonėje yra įrašyta paleistuvė, atveria savo kūną ir rodo jį, sakydama taip. Jis atvažiavo į Europą, į Vokietiją, į Lietuvą ir ką jisai mato? Aplinkui vaikšto paleistuvės. Ir jisai reaguoja kaip laukinis. Taip, mes čia jau užgrūdinti tokie, sako, ne, jokių būdų čia. Čia nieko nereiškia, visiškai nieko nereiškia. Turi pasibelsti, atsiklausti, ten dar kažką tai taip. O jam žmogui viskas dirba. Atėjo, kas vaikšto, paleistuvė. Ateinu pas paleistuvė, jinai sako, ne, nu to dar betrūko. Ir paskui jie sako, jūs gipratės, prašotės, moteris, jūs pačios prašotės. Koks yra apsisaugojimas nuo neteisingo jūsų įvaizdžio supratimo? Seseris ilgesnis sijonas, šiek tiek laisvesnė paleidinė. Tai nepadaro jūsų kutvėlam, nepadaro jūsų kažkokiom pabaisom, priešingai, pabrėžia jūsų tikrąjį moteriškumą. Gėda yra moteriai rodyti savo kūną, demonstruoti jį. Tai sakau ne aš, tai sako Biblija. Jeigu skaitysite Seną testamentą, jūs surasite, kad buvo metas, ir viešpats tas sako, kad buvo gėda moteriai pakelti sijoną ir parodyti va tiek. Mano koje? Parodyti savo čiurnos sąnarį buvo gėda. Nes tai priklauso vyrui. Tai yra vyro turtas. Viešpats smerkė Izraelio mergaitės, kad jos pasitrumpino sijonus arba užsivilko kelnes, vaikšto mažais žingsneliais, ant šitų vietų susideda varpelius ir apyrankės, auksinės, sidabrinės, kokie žalvarinės, kokias tik nori, vaikšto mažais žingsneliais ir mėto gaidulingos žvilgsnius į vyrus, norėdamos juos suvilioti ir užkariauti. Sako, vietoj šitų jūsų gražių rūbų ir apyrankių bus plikė, virvė, utėlės ir vargas. Ar skaitėte apie tai Biblijoje? Matot, įdomus dalykas. Mes skaitom apie tai Biblijoje ir matom, kad, sako, viešpats yra prieš moters nuogumo demonstravimo, jeigu tai nėra demonstravimas vyrui savo. Bet vis tiek kažkaip taip, kaip nužasies vanduo. Na, čia buvo žydams matyti. Matyti, Dievas pyko tada, dabar jau yra labai patenkintas. Dar ne, aš jau gimdau pabaigą. Užstoti moterį ar biškį? Negaliu užstoti moterį. Dar ne, vėliau truputį. Taigi, brangios moteris, visų pirma seseris ir visų pirma tikinčios seseris.
Šiandien dienai dauguma iš jūsų esate jau brandaus amžiaus žmonės ir galbūt praėjo tas metas, kada buvo visiška priklausomybė nuo vyrų dėmesio, buvo visas gyvenimas prieš akis ir iššūkis kažkoks, kaip aš gyvensiu, kaip aš išgyvensiu, kame mano gyvenimo prasme ir dar kažkokie dalykai. Bet visą tai kalbu tam, kad atėjus metui ir progai galėtumėte paprotinti jaunesnėsias seseris, moteris, mergaitės, kurios eina iš proto siekdamos susitvarkyti gyvenimą. Eina tiesiog iš proto, nežinodamos, ką apsivilkti, kiek užsitenko užsidėti, kaip pasipuošti ir išsidažyti, kad tik tai atrastų tą vienintelį princą, kuris būtų ištikimas iki mirties. O tas princas atėjo sužavėtas kūno kaip pasiekmė. Galų galia sako, o tu man patinki, klubai, krūtis, išvaizda. Praėjo 10 metų, gimė poro vaikų, moteris pasikeitė, o vyro supratimas apie moteris grožį ne. Kas gali išlaikyti vyrą, kuris žavėjosi kūnu? Šalia moters, kuri pasikeitė. Kas? Vienintelis. Jeigu jis per metus ar 10 sugebėjo įvertinti jos charakterio grožį. Jeigu sugebėjo, gyvens. O jeigu taip ir liko kūniškas vaikas aistrų vedamas, šeimos išlaikyti praktiškai neįmanoma. Moteriai būti ramiai ir laimingai praktiškai neįmanoma. Mes turim suvokti, kad visų mūsų skirybų, visų daugumos mūsų tų visų nesutarimų pasiekmė yra pati pradžia, pamatas, pagrindas. Kokiu būdu moteris pasiėmė savo vyrą, kokiu būdu jį priviliojo ir kokiam tikslui. Jeigu šituose dalykuose mes klystame, nepastatysime darnios visuomenės ir gražios šeimos. Todėl Viešpats sako tikintiems žmonėm, liaukitės reklamuoti kūną, liaukitės reklamuoti ir pardavinėti savo kūniškumą. Pereikite prie dvasios pardavimo reklamos, pereikite prie tiesos pardavimo reklamos. Taigi, kažkada jau sakiau tokį dalyką, kada mes ryte keliamės ir ruošiamės darbo dienai, ruošiamės gyventi, čia visų pirma seserims, bet vyrams taip pat yra iššūkis tame. Apsirengime, atsistojame prieš veidrodį, klauskime, Viešpatie, ar tu patenkintas manim? Ar tau patinka mano apranga? Ar aš deramai atstovauju tave, savo tėvą, savo Viešpatį, savo gelbėtojį? Ir aš tikiu, kad dvasioje labai greitai pamatysim, kad kažkurios dalykus reikia keisti. Ir linkiu pakeisti. Tame yra mūsų išmintis, tame yra saugumas, tame yra iš tikrųjų mūsų palaiminimas.